Ko tikėsi iš komandos šį sezoną? Norėčiau, kad laimėtų LKL, žinoma, ir nugalėtų Žalgirį finale. Tikiuosi, kad provės gerų rezultatų, sukovos gerai ir duos kovo Žalgirį. Nu, dar nemačiau kol kas, kaip jinai atrodo, bet nu, jau žemiau antros vietos daugiau negalima. Ulebė gerai sužaisti ten, patekti į kokį nors play-offą, visai būtų gerai. Aš šiaip tikiuos geresnį sezoną, ne praeitą. Pergaliu. Tikimės aukso. Bent jau kažkokių permainų į gerąją pusę. Šiek tiek Žalgirį pasipriešit. Taip, spalio 8 tikiuos paimsim. Ir Eurocup'e toliau nait. Labai daug. Nu, pergaliu. Tikimės be abejo, kad bus geriau negu kad yra dabar. Palinkėčiau atsiduot, kovot, eit ant lentos, griūti dėl kieno kamuolio ir stengtis su jėgų parodyti, kad Lietuvos rytas pakyla vėl į viršų. Negaut traumų ir sukurt geras šeimas. Užsispyrimo gal? Sportinio azarto tokio daugiau. Pergaliu, gerų emocijų. Tai svarbiausia sveikato, žinoma, ir kad jie gerai pasirodytų be jokių traumų ir nugalėtų čempionatą. Jau artėja. Ir, nu, kažką jaučiu, kad artėja, kad tai, kas buvo anksčiau, tai bus taip. Vat, nu, taip yra. Daug stiprybės, sėkmės ir kad būtų daug pergalių. Titulų ir geros atmosferos rūbiniai. Palinkėjimas nenuleisti rankų ir kovoti iki paskutinės minutės. Darnos darbo, pasitikėjimo vienas kitu. Dirbam, dirbam. Dirbam. Kartu mes komanda. Kartu mes komanda. Kartu mes komanda. Kartu mes. Kartu mes komanda.